Labą dieną, kuris iš jų Andrius? Jūs, Andrius, malonu, man vardas Rimas. Bus jūsų angeliukas. Čia jūs drauge šokat? Kad jūsų vardas. Audrius ir Andrius, kaip darosi Girėnas. O čia jūsų stiuardesės, jo? Labas stiuardesės. Pergyvenat už vyrus? Kokia proga tada šokam? Kokia proga šokam, nors tai nežinau. Tai čia žmonu ir davonuotų, kad kratyt legaliai. Gražu. Gerai, ko tikimės tada iš šuolio? Smagumą. Smagumą. Adrenalino smagumą. Adrenalino, jo. Čia jūsų atžalas? Jo. Sveiki Lietuvos piliečiai. Pamojojam. Man irgi gerai pavyko. Žiūri gerai. O kaip tavo? Iš tokių buvo žiūri. Nu. Nieko nesakiau, bet... Gerai buvo. Tai ką, neatsikratė? Nepavyko. Nepavyko. Ir vėl nedavė, kaip tam filmė. Dar sėgi turėtų. Kosa pasistoja.